pirmiausia, reikia pasveikinti rytą su pergalė. Dėl to, aišku, rungtynės buvo tokios artimos labai ir nu, gal reikia pripažinti, kad turbūt individualus meistriškumas nulėmė rungtynių baigti. O man galbūt reikėtų tik tai, sakau, pasidžiaugti vienu dalyku, kad vyrai iš tikrųjų tokia davė neblogą kovą. Nebuvom pilnos sudėties, bet tie, kas žaidė, tie tikrai atsidavė 100%. Ir tai žmonių pakankamai daug ir žiūrovai lik ir tokie, savotiška tokia yra kažkiek tais ir nu, savotiška palaima iš to pralaimėjimo, nors iš tikrųjų labai gaila. Toks išskirtinis emocinis fonas šiandien, aišku, Mažeikos faktorius turbūt prie to daug prisidėjo. Turbūt ir prieš rungtynės jau jautėte išskirtinį, ypatingai kokio gailiaus girdžių nuo tų tikrų Klaipėdos vedlių užsivedimą. Pirmiausia, jeigu paminėjai Mažeiką, tai irgi gaila, kad neteko matyti to viso apdovanojimo, nes rūbiniai visi reikalai vyko per pertrauką, tai tikrai noriu dar prisidėti prie tų visų sveikinimų jam. Manau, tai yra žmogus nusipelnęs tikrai būti vienu iš Neptūno simbolių ir kad jo marškinėliai tikrai pelnyti yra pakelti yra, tai net ir pačiam teko su juo dirbti dar anksčiau ir laimėti tikrai vieną įspūdingiausių, sakyčiau, LKL pusfinalių ir paaiškų finale, nuo Žalgirio pralošėm, bet tikrai tas išėjimas į pusfinalį ten prie plošus rytą serijoje 3-2, tai buvo tikrai man vienas iš tokių sentimentinesnių ir gavosi, kad nu, Martynas buvo vienas iš tų žmonių, kuris tikrai prie to prisidėjo, tai dar kartą prisidėsiu prie sveikinimų. O kartu klausimas. Emocinis užtaisas jautėsi rūbinėje, ne prieš rungtynės dėl šito faktoriaus? Kažkaip gal toks ne tai, kad emocinis užtaisas buvo toks jautėsi, kad nu, lyg ir tokios įtampos per daug nebūtų, matė tokie visi, tai gal tas pats yra tas ir atsinešė į aikštelę, tai smagu, kad buvo. Svarbiausia, kad iš tikrųjų patiko tai, kad kova. Buvo tikrai momentų, kur galėjom lūžti, tai galbūt, aišku, tas jų neplanuotai tas jų žemas penketas, kur visi penki metantis, mums truputėlį kišo koja vietomis, bet vis dėlto vyrai nepalūžo, kovojo ir iš tikrųjų gal gaila, aišku, kad sakysim, detalės vienas metimas nulėmė rungtynės. Išsitraukit ir tokių X faktorių, Matas Vaitkus, jau nekalbant apie Oskarą Pleikį, bet dar prie Vaitkus sustokim antram kelinį, jisai toks įspūdis sustatė Neptūno polimą, ar tiesiog sutapo, kad su jo pasirodymu tas žaidimas pasidarė toks kokybiškesnis? Faktas, kad gavosi, kad šiek tiek tas open court žaidėjas, keletas perimtų kamuolių greitam polime, jam atsiverė tas, gavosi, kad pelnė taškus. Daug rizikavo, mus tikrai yra žaidėjų, nuo kurių daug kas rizikuoja, tai jisai buvo vienas iš tų, tai tos laisvus metimus sumetė, kas sakyčiau, tą riziką automatiškai nepasiteisino ryto ir tikrai reikia pasidžiaugti, kad šiandien tikrai buvo tas žaidėjas, kuris davė impulsą nuo suolo ir galima buvo žygį duoti truputėlį daugiau palsėti, tai faktas, smagu, norėtų tik stabilesnį tokį matyti dažniau. O Pleikys jau tiesiog tempė jūs, vienu metu ten buvo atkarpa, kad jau jį tiesiog kamuoliais maitino, pasidarė kažkurio momentu nebesustabdomo žaidėjas ant uselio. Tai visą laiką tu ieškai kažkokiu tais persvaru ir jeigu vienas žaidėjas pasidaro karštas ir ten toje vietoje matai, kad rytas turi problemą, nu, tai ir bandai atakuoti, kiek išėjo. Tai galbūt, sakau, toks dar tai čia pamąstymai, galbūt gal reikėjo iki galo žaisti su mažesnė sudėtim, tai čia toks, sakau, čia man kaip treneriui dar reikės persižiūrėjus pasigalvoti, bet šiaip tai smagu, kad atsiranda va tokie jauni žaidėjai, kurie savo kažkokiu individualiu meistriškumu kažkurioje situacijoje, kaip Oskaros centravimas duoda tokią didžiulę naudą, tai tempia į priekį labai stipriai. Čia buvo Pleikio karjeros vakaras. Kiek jam dar trūksta, kad jis galėtų stabiliai taip žaisti? Ar minučių, ar įgūdžių? Faktas, kad trūksta kažkokių tais dalykų. Jis pirmas dalykas, kaip penktoje pozicijoje, gal kažkiek ūgio trūksta, jie automatiškai kitoje pusėje yra atakuojamas, yra, tai irgi nėra. Paprastai turėjau ieškoti, kaip pridengti. Manau, stabilesnis metimas tikrai nepakenktų jam irgi. Tai, bet reikia pripažinti, kad tiek jisai, tiek Rinalsas, tai vieni daugiausiai dirbančių individualiai žaidėjų pas mūsų komandoje ir manau, kad tie rezultatai, kurie dabar yra tiek pas vieną, tiek pas kitą, pagerėja būtent to juodo darbo ir atspindys yra. Tai tik tai linkiu nenustoti dirbti ir tobulėti tos dalykus, kurie yra prastesni gerinti ir manau, ateity gali išaukti gerą žaidėją. Bet tas jo charakteris, autoritetų nepaisimas, toks kietumas, tai sakyčiau, retenybė krepšinė. Nedaug tokių vyrukų turbūt ir jūs sutinkat. Kuo toliau dabar gyvenime, visose srityse, kiek kalbis su žmonėm, kad sunku atrasti tokius, nu, taip nuo širdžiai, kovojančius ar atsiduodančius darbų žmonės, tai Oskaras vienas iš tų, kur iš tikrųjų grius ant kiekvieno kamulio. Jeigu nesiseka, tai tikrai niekada negalėsi jam duoti priekaištų už tai, kad jis nesistengia, tai nes jis atiduoda 100%. Tai manau, tai
paskui, aišku, rezultatai ir ateina. Labai daug kentėjo šiandien nuo Rinaldo Malmanio gynybos vienas prieš vieną. Nebuvo minčių ir galimybių kažkaip pridengti Malmanį ten, kai jisai tiesiog nieko viens prieš vieną nei su Gorhemu, nei su kitais negalėjo padaryti. Tai antroje pusėje kažkiek pasitaisėm, nes teko keistelio truputėlį sistemas, bandėm vieną, antrą, ne viskas mums teisinosi, rytas įgyjo pranašumą būtent dėl to mūsų visokių. Tai kažkiek po to prisitaikėm, galbūt ten pradėjom kitaip gintis, ne, nesikeisti, kažkiek tais išvengėm tų tokių, sakyčiau, vadinamų mismečių, kurie yra jam nepalankus. Tai antroje pusėje buvo geriau, bet taip reikia pripažinti, kad pirmoje pusėje tų problemų individualiai turėjom. Austinas Vailiai tarsi surinko 18 balų, kaip ir solidus, geras rezultatas, bet nesusidaro toks įspūdis, kad buvo galimybė gal labiau palaužyti ryto priekinės linijos su Vailiai, kai nėra Echodo. Vailiai nėra tas vidų žaidėjas, toksai labai sudėtinga, tie pikerolo žaidimai, jie daugiau rytas gavosi ten su tais pagrindiniais mūsų žaidėjais, kurie kūrė daugiau ėjo prapačią, netidarydami Vailiai pranašumo, tas mes laiką didelis likdavo su Vailiai, tai šitoje vietoje buvo netai paprasta surasti jam. O centravimas jo niekad nebuvo stiprioji vieta, jis daugiau vis dėlto yra pick and roll žaidėjas, iš ko jis anksčiau ir rinkdavo visus taškus, tai čia toks gal, bet automatiškai ten gavosi, kad truputėlį ten jie labai spaudėsi, kiti atsidarė, tai kitiems atsidarė erdvės. Tai. Lemiamojo atakoje ieškojot Gailiaus, ten Normantas puikiai jį atkirto, čia buvo turbūt pagrindinė jūsų mintis, ne, kad Gailius mesto paskutinį metimą? Šiom rungtynėm, tai atakai būtent taip buvo pagrindinė mintis, bet... Iš tikrųjų, taip tikrai įspūdinga gynyba išmušė pro visas užsvaras prasimušė ir faktiškai pirmas buvo prie kamuolio. Tai turi, reikia pripažinti, kad yra talentinga komanda, tikrai turi žmonių, kurie gali gintis ir turi žmonių talentingų, kurie gali nulemti individualiai rungtynių baigti. Tai Fosteris buvo tas iš tų, tas faktorius, kuris tą gale jėmės iniciatyvos ir tai mums truputėlį nepavyko. Lieka 12 dienų, kai dar galit pastiprinti sudėti iki balandžio 22. Ar yra tokių galimybių, ar čia jau galutinė sudėtis? Norų yra galimybių, kaip suprantu, nelabai turbūt. Čia taip reiktų išsireikšti. Tai kalb, kad tą temą mes kalbame su mūsų valdžia, nu, bet jų prioritetas yra iš tikrųjų turėti biudžetą tą, kurį galim turėti. Nenori niekas truputėlį išeiti iš tų ribų. Gal iš kitos pusės ir teisingai yra, kad klubas nori išsivalyti ir taip pat, o krepšinio prasme, tai nu, tokie, esam tikrai labai tokie pažeidžiami, manau, viena kelios traumos mus daro tokius jau sunkiai žaidžiai, mažiau konkurencingus, tai, nu, bet kai bus, tai bus, nežinau. Per daug gavus emocingos rungtynės, todėl jų nekontroliavom, rungtynės laimėjom gale. 2-3 minutės padarėm teisingus sprendimus polime ir pagaliau susprūdėjom gynyboj, bet man kaip treneriu sunku suprasti, kaip vienas rungtynės turint per savaitę, mes kažkur turim ieškoti motyvacijos gynyboj. Kažkur gal aš pats neišreikalauju, bet žinot, dirbu daugiau negu pusę savo gyvenimo treneriu ir kažkaip tai iš vienų išreikalauju, iš kitų neišreikalauju, todėl jau reikėtų daryti ir žaidėjams kažkokių pats laikas išvadų ir gerbt kiekvieną varžovą, ateina Oskaras Pleikys, mes sakėm, kad tai yra elitinis eikas ant lentos ir tas, kuris haslins kiekvieną veiksmą ir jis mus 17 taškų, 21 efektyvumas, 5 kamulis pasiema, tą mes turim priimt asmeniškai ir kažkaip kitaip reaguoti ir gerbt kiekvieną žaidėją, kiekvieną komandą ir įeiti į rungtynės kaip į paskutinę savo rungtynės, nes mums likęs tik tai LKL'as. Čia buvo Oskaro Pleikio karjeros rungtynės, tai iš jo kovingumo ar labiau iš to, kad jūsų žaidėjai jo iki galo neįvertino? Jis yra geras žaidėjas, jis yra labai kovingas žaidėjas, labai padedantis Klaipėdai, ypač kai Roko Guščio neturi, bet mes šiandien jį padarėm dar geresniu. Na, sakot, rungtynės buvo perdėtai emocingos, per daug emocingos. Iš kur tų emocijų tiek daug apskritai tarp šitų dviejų komandų? Nepasakyčiau, kad tarp šitų dviejų komandų tiesiog mes nežaidėm 10 dienų ir gal labai norėjosi kažkur kažkas perdegė, kažkur kiti veiksniai, bet nenoriu kalbėti, bet esmė, kad per daug tų emocijų ir aš čia turbūt pirmas tas akmenėlis pačio daržą turėtų eiti ir pats turiu labiau koncentruotis į rungtynės, o ne į tai, kas vyksta ant šonės linijos. Kalbėjom šiek tiek ir televizijoje apie paskutinę Neptūno ataką, kai neleidot Gailiui priimti to kamulio. Gailius buvo pagrindinis akcentas toje paskutinėje Neptūno atakai?
Čia jau reikėtų Mindaugo Brazio turbūt klaust, bet panašu, kad... Jūsų gynybos akcentas. Ai, ne, turėjo jie daugiau tų žaidėjų, kurie tas pats jo gėlą gerai jautėsi. Mindaugas gerus metimus Girdžiūnas susimetęs buvo, tai turėjom paruošę planą gynybinį prieš kiekvieną iš jų skirtingą ir aišku, žinom, kaip čia baiginėjasi rungtynės Švyturio arenoj, arba gailiusi, dažniausiai gailiusi ima. Arba galbūt tas Mindaugas Girdžiūnas, tai tikrai to tikėjomės ir kai reikėjo tos topus padarim, bet turi žaidėjai suprast, kad reikia tos topus daryti 40 minučių. Čia kito kelio nėra, jeigu tu nori kažką įsiminti nuo šį sezoną pasiekti. Ketvirtą kėlinį atidavėt toks įspūdžius polime jau Fosteriui į rankas. Gerai susidarė vaizdas? Tiesiog gerus mečapus radom polime, žinojom ką atakuot. Kažkur nebuvom kantrus iki tol, neišsirinkdavom teisingai taikinių. O gale biški nusiraminom, tikrai pagarba žaidėjams, kad nesupanikavo ir to tam tikrų metų rungtynių, kur galėjo lūžis įvykti. Ir susirinkom tos taškus ten, kur reikėjo ir padarėm tos gynybinius, tos vadinamus topus ten, kur reikėjo. Gytis Masiulis buvo turbūt aršiausias šį sezoną, kokį aš tik tai jį mačiau. Jisai pats po rungtynių sakė, kad šiek tiek įkvėpė ir pats sugrįžimas į Klaipėdą, žaidimas prieš savo buvusią komandą. Aišku, ir jo paties gimtadienis, bet čia turbūt labiau toksai simbolinis dalykas. Pats jau matėt ženklų prieš rungtynės, kad Masiulis šiandieną pasiruošęs draskyt varžovus? Jeigu atkreipė dėmesio, Masiulis dažnai sužaidė geresnės žymiai rungtynės, kai žaidžia penktų numerių. Kadangi šiandien Echodo nebuvo, jisai vėl grįžo į penktą numerį ir tas labai neparanku buvo Vailiui. Ir man atrodo, tai buvo vienas iš veiksnių, kodėl Vailį šiek tiek mažiau žaidė. Aišku, ir Oskaras žaidė labai gerai, tai daug tų veiksnių susidarė, bet Gytis yra kovingas žaidėjas su teisingu charakteriu ir manau, kad jis dar mums šiandien šiemet labai daug padės ir džiaugiuosi už kiekvienas jo geresnės rungtynės. Jis tokių rungtynių nusipelno savo tokios dieninių darbų. Makoloma buvo sunki pradžia per pirmas nepilnas dvi minutės, kai jis galiausiai sėdo ant suolo, surinko minus 5 naudingumo balus. Kaip jam integruoti sekasi komandą? Truputį neteisingai mes pradėjom į rungtynės su mentaliteto polimo tik tai ir labai neteisingai atakavom, kažkodėl išsirinkom Vailį, kur žinom, kad jisai ten stovi sušluota po krepšiu, tai kažkaip neteisingai, nors žinom, kaip jį atakuot su tuo antru perdavimu po pick and roll, bet... Neteisingai mes jėjom į rungtynės ir šiaip aš turėjau priekaištų daug mūsų mažiukam, kurie realiai gynyboje žaidė, nežinau, 10% rungtynių. Šiaip rimtai pažiūrėti tas rungtynės atvažiavo dar vakar į Klaipėdą, tai kaip sakyt, Velykų kaip nebūta, ar buvo vis dėlto kažkas? Čia, žinot, gali priekaištus mūsų giminaičiai rėžti. Mes dirbam savo darbą ir žiūrim kiekvienas rungtynės atsakingai. Norėtųsi, kad dar atsakingiau žiūrėtume, nes nudegt labai lengva LKL šiemetiniam. O mes ką, sakau, dirbam savo darbą ir čia tikrai negalim skūstis kažkom. Šiemet mums parinko LKL'as per tas Velykas, kitiemet gal jau mums neparinks. Per Kalėdas kitais metais? Gal per Kalėdą antrą dieną. Jau dabar grįžtit ilgą kelionę į Vilnių, tai turbūt Gyčiui Masiuliui kažkokią vis tiek fiestą paruošė autobuse. Nu, kažką žadėjom iš ryto, žiūrėsim, ką jisai paorganizuos, jeigu jisai nepaorganizuos, gal kažką ir komanda.